Aivaras Norvegijoje prižiūri žirgus vertus 1000 eurų. Prieš kelionės, po kelionų, tarkim, jos visus prausi su šampūnais, su kempinėm visokiam. Istorija apie vaikiną, kuris jau 15 turėjo nuosavą ūkį, o dabar ėmėsi darbo su labai viliojančiomis perspektyvomis. Nepaslaptis, valau tuos boksus, kaip ir visi normalų žmonės. Emigrantai. Antradienį 19:30 per LRT televiziją.